būkite pasveikinti su pirmąja kalendorinė pavasario diena ir būkite pasveikinti prisijungę prie dar vienos Lietuvos krepšinio lygos tiesioginės rungtynių transliacijos. Mes su jumis sveikinamės iš Nemuno Vingių miesto Prienų, kur šį vakarą svečiuojasi ne bet kas, o Eurolygos komanda, kai Jakubaitis. Rizikingas perdavimas, kurį tiesiog net neperskaito, o atsidūrė tinkamu metu tinkamoje vietoje. Donatas Sabeckis čia pat dingo jo toks solidus žaidimas. Milas iš 3 taškų zonos ir čia pirmasis Kauno Žalgirio tolimas aukštesnė pavara ir tada jau belikdavo uostyti dūmus varžoms. Keturias komandinės pražangas, aišku, dabar ne taip aktualu, jie puola, Žalgiris turi tik 2. Vyrūtis. 2 Velička, 1 Sabeckis. Čia Kauno Žalgiris gali ir į priekį išsiveršti. Artūras Milaktis pataiko iš 3 taškų zonėje. Vis minim ten Milano Emporio Ormanį šią savaitę buvau. Praėjusią savaitę Paskonėje gyvenam pergalėm, tai vat ir kalbam apie pergalę. Į dešinę pusę Riversas patyrė žaidėjas, tą pusę uždarė ir varnų jokių variantų. O Mindaugas Lukauskis improvizuoja ir pataiko 3. Taip, būtent. Taip, visų laikų vagių karalius. 11 taškų. Žalgirio persvarą. Ojojoj, kaip gražu. Perdavimas ir vis Regimanto Mineto iškritus Karoliui Guščikui. O čia Martinas Spėdanas. Sezoną, bet antras kartas buvo irgi prieš Pasvalį. Vadinasi, lyginto turbūt su Žalgiriu būtų sudėtinga. Ir čia klaida, geras Žalgirio spaudimas, dar vienas šansas pelnyti taškus, greitoje kontratakoje tą ir daro. Tomas dar tikinama Kauno Žalgirio persvara, Lekavičius gražus reidas, gražiai pakabintas Kamulys. Ir Kuris taip pat papuošė šias rungtynes, perima kamulį Uleckas, na ir pagaliau pavyksta. Jakubaitis 2 prieš 2 su Džekuliandilu, lieka pats Jakubaitis. Čia Pukaitis. Jakubaičio prasiveržimo į kairę, dabar atlieka perdavimą ir taškus pelno su jo pagalba. Vyrūtis. Rankas Jakubaitis. Perdavimas Heisui, Heisas beje be keitimų bus sužaidęs visą 3. kėlinuką, čia ir Martino Gebeno. Jis 3. jau geriausiai sukovojo. Prienai pralaimėjo 4. 14-18, Lukašiūnas 3 taškai. Prabėga po krepšiu, čia gražiai ištapyta gynyba, Nadželės Heisas iki galo ir 2+1, Arnas Velička. Perdavimo. O Zekas Lydėjus tykojo šio perdavimo. Zekas Lydėjus gal per visą aikštelę pats eis ir eina ir iki galo ir taškai. Tas rezultatas jame yra lygus. Lukauskis iš toli, 3 taškai ir Mindaugas Lukauskis žaidė. Pataikyti 3 taškai nepavyksta, tačiau 15 jo taškų Arnas Velička. Pataikęs tą 1, dar galiausiai pataiko ir antrą 3 taškį. O pačias rungtynes 15 taškų skirtumu laimi Kauno Žalgiris.